žiūrėti pakruoja ir kruojas komandoje. Jam be jokios abejo yra senokai pabaigus ir dabar galima sakyti, kad yra pradėjusi pasiruošimą kitam sezonui, vos vieneros draugiškos rungtynės palvomis. Būtent tokios yra kitoje pusėje, na, kurią ir matot, policijos daugėja, žinoma, prie Lenkų, rungtynės artėja prie pabaigos ir Lenkai šiandien gali nelaikyti.